9 skyrius. Tuo tarpu Saulius, tebe alsuodamas grasinimais ir žudynėmis prieš viešpaties mokinius, nuėjo pas vyriausiai kunigą ir išgavo raštus Damasko sinagogoms, kad užtikęs to kelio sekėjus vyrus ir moteris galėtų juos suiminėti ir gabenti į Jeruzalę. Kad jojo netoli Damasko, staiga jį apšvietė iš dangaus šviesa. Nukritęs žemėn, jis išgirdo balsą: Sauliau, Sauliau. Kam mane persekioji? Jis klausė: Kas tu esi, Viešpatie? Jis atsakė: Aš esu Jėzus, kurį tu persekioji. Kelkis, eik į miestą, tenai tau bus pasakyta, ką turi daryti. Jo kelionės draugai stovėjo be žado. Jie girdėjo balsą, tačiau nieko nematė. Saulius atsikėlė nuo žemės, bet atmerkęs akis nieko nebematė. Paėmę už rankų, jie nuvedė jį į Damaską. Jis 3 dienas išbuvo neregintis, nieko nevalgė ir negėrė. Damaske gyveno mokinys vardu Ananijas. Jam apsireiškęs Viešpats prabilo: Ananijau. Šis atsakė: Štai aš, Viešpatie. Viešpats tęsė: Nueik į gatvę vadinamą Tiesiąją ir Judo namuose teirautis tarsiečio vardu Sauliaus. Štai jisai meldžiasi ir regėjimą pamatė vyrą vardu Ananiją, ateinantį ir uždedantį ant jo rankas, kad praregėtų. Ananijas atsakė: Viešpatie, iš daugelio esu girdėjęs apie tą žmogų, kiek piktą jis yra padaręs tavo šventiesiems Jeruzalėje. Ir čia jis turi aukštųjų kunigų įgaliojimus suiminėti visus, kurie šaukėsi tavo jo vardo. Viešpats jam tarė: Eik, nes jis yra mano rinktinis įrankis, kuris neš mano vardą tautoms, karaliams ir Izraelio vaikams. Aš jam parodysiu, kiek daug jam teks iškentėti dėl mano vardo. Taigi Ananijas nuėjo į tuos namus, uždėjo ant Sauliaus rankas ir tarė: Broli Sauliau, Viešpats Jėzus, kuris tau apsireiškė kelyje, atsiuntė mane, kad tu vėl regėtum ir taptum pilnas šventosios dvasios. Ir bematant jam nuo akių lyg žvynai nukrito. Jis atgavo regėjimą ir priėmė krikštą. Paskui užvaldęs įgijo jėgų. Pabuvęs kelias dienas su Damasko mokiniais, Saulius beregint ėmė skelbti sinagogose, kad Jėzus yra Dievo sūnus. Visi, kurie tai girdėjo, stebėjosi ir klausinėjo: Argi čia ne tas pats, kuris Jeruzalėje persekiojo visus šio vardo išpažinėjus? Argi jis nėra atvykęs jų suiminėti ir gabenti pas aukštuosius kunigus? O Saulius kas kart drąsiau kalbėjo ir kėlė sąmyšį tarp Damaske gyvenančių žydų, įrodinėdamas, kad Jėzus yra Mesijas. Po kurio laiko žydai susimokė jį nužudyti. Vis dėlto Saulius sužinojo apie jų sąmokslą.
Dieną naktį jie tykojo prie vartų, norėdami jį užmušti, bet jo mokiniai nakčia nuleido jį per sieną ant virvių pintinėje. Saulis nuvyko į Jeruzalę ir mėgino prisidėti prie mokinių, tačiau visi jo baidėsi, netikėdami jį esant mokinį. Tik Barnabas jį priglaudė, nusivedė pas apaštalus ir jiems išpasakojo, kaip kelionėje Saulis regėjęs Jėzų ir šis kalbėjo su juo ir kaip Damaske jis atvirai mokęs Jėzaus vardu. Taip jis ėmė lankytis pas juos Jeruzalėje ir drąsiai kalbėti Jėzaus vardu. Jis kalbėdavosi bei ginčydavosi ir su helenistais, kurie nutarė jį nužudyti. Tai sužinoja, broliai jį nugadano į Cezarėją ir iš ten išsiuntė į Tarsą. Tuo tarpu bažnyčia visoje Judėjoje, Galilėjoje ir Samarijoje džiaugėsi ramybę. Ji tvarkėsi ir veikė su viešpaties baime ir vis augo šventosios dvasios globojama. Petras, keliaudamas po visą šalį, apsilankė pas šventuosius gyvenančius Lidoje. Ten jis užtiko žmogų vardu Enėją. Jis, paralyžiuotas jau 8 metai, gulėjo patale. Petras jam tarė, Enėjau, te žydo tave Jėzus Kristus. Kelkis ir užklok savo guolį. Šis akimoju atsikėlė. Visi Lidos miesto ir Sarono lygumos gyventojai pamatė jį ir atsivertė į viešpatį. Jopėje buvo viena mokinė vardu Tabita išvertus Dorkadė, gazelė. Ji buvo garsi gerais darbais ir išmaldomis. Tomis dienomis ji susirgo ir numirė. Ją nuprausė ir pašarvojo aukštutinėme kambaryje. Kadangi Lida netoli Jopės, mokiniai išgirdę ten esant Petrą, pasiuntė pas jį du vyrus su prašymu, ateik pas mus nedelsdamas. Petras tuojau iškeliavo su jais. Kai tik atėjo, jį nuvedė į aukštutinį kambarį. Tenai jį apspito našlis, verkdamos ir rodydamos jam marškinius bei viršutinius drabužius, kuriuos tebe gyvendamas su jomis buvo joms pasiuvusi Dorkadė. Petras liepė visiems išeiti ir atsiklaupęs ėmė melstis. Paskui atsisukęs į lavoną tarė, Tabita, kelkis. Ši atmerkė akis ir išvydusi Petrą atsisėdo. Petras ištiesė ją į ranką ir ją pakėlė. Tada, pašaukęs vidun šventuosius ir našles, parodė jiems ją gyvą. Žinia apie įvykį pasklido visoje Jopėje ir daugybė žmonių įtikėjo viešpatį. Petras dar ilgesnį laiką pasiliko Jopėje pas vieną odininką vardu Simoną. 10. Cezarėjoje gyveno žmogus vardu Kornelijus, vadinamosios italų kohortos šimtininkas. Jis draudė su savo namiščiais pasižymėjo maldingumu bei dievo baime, dosniai šelpdavo žmonės ir ištvermingai melsdavosi dievui. Kartą apie 9 valandą jis regėjime aiškiai išvydo ateinantį angelą. Jis tarė, Kornelijau. Išsigandęs pažvelgė į jį ir paklausė, kas yra viešpatie? Šis jam atsakė, tavo maldos ir išmaldos patilo Dievo akivaizdon ir jis tave prisiminė. Taigi siūsk vyrus į Jopę ir išsikviesk tokį Simoną vadinamą Petru. Jis svečiuojasi pas vieną odininką Simoną, kurio namai stovi prie jūros. Kai su juo kalbėjęs angelas pasišalino, Kornelijus pasišaukė 2 namiščius ir 1 maldingą kareivį iš savo valdinių ir viską jiems išaiškinęs išsiuntė į Jopę. Rytojaus dieną, kai šitie keliaudami artinosi prie miesto, Petras užlipo ant plokščiastogio pasimelsti. Buvo apie 6 valandą. Jis pasijuto išalkęs ir norėjo užkasti. Kol jam buvo tiekiamas valgis, jį ištiko dvasios pagava. Jis išvydo atsivėrus į dangų, iš kurio leidosi kažkoks rykas ir didelė marška už 4 kampų nuleidžiama žemėn.
Jame buvo įvairiausių žemės keturkojų ir roplių bei dangaus paukščių. Ir jam pasigirdo balsas. Keltis, Petrai, pjauk ir valgyk. Petras atsakė, jokių būdų viešpatė. Aš niekuomet nesuvalgęs sutepto ar nešvaraus maisto. O balsas vėl tarė. Ką Dievas apvalė, tu nevadink suteptu. Taip atsitiko 3 kartus. Ir tuo jau padėklas vėl pakilo į dangų. Petrui tebesvarstant, ką galėtų reikšti regėjimas, štai prie vartų sustojo Kornelijaus pasiuntiniai, kurie teiravosi Simono namų. Ar čia vieši Simonas vadinamas Petru? Klausė jie garsiai. Petrui tebemastančiam apie regėjimą, dvasia tarė. Štai 3 vyrai ieško tavęs. Greičiau kelkis, lipk žemyn ir be jokios baimės keliauk su jais, nes aš juos atsinčiau. Taigi Petras nulipo žemyn pas vyrus ir tarė. Štai ir aš, kurio ieškote. Su kokiu reikalu atėjote? Tai atsakė. Šimtininkas Kornelijus, teisus ir dievo baimingas vyras, visų gyventojų žydų didžiai gerbiamas žmogus, gavo šventojo angelo nurodymą pasikviesti tave į savo namus ir išklausyti tavo pamokymų. Tuomet Petras paprašė juos į vidų ir svetingai priėmė. Kitą rytą iškeliavo su jais. Jį lydėjo keli broliai iš Jopės. Rytojaus dieną jis atvyko į Cezarėją. Kornelijus jo laukė susikvietęs giminės ir artimiausius bičiulius. Įeinant į Petrą, Kornelijus pasitiko ir puldamas po kojų išreiškė jam pagarbą. Petras pakėlė Kornelijų tardamas. Kelkis, juk ir aš esu žmogus. Paskui, kalbėdamasis su juo, įžengė vidun ir atradęs daug susirinkusių žmonių prabilo. Jūs žinote, kad žydui nevalia bendrauti ir svečiuotis pas svetimtautį. Bet Dievas mane preiškė, jog negalima jokio žmogaus laikyti prastu ar nešvariu. Štai kodėl, pakviestas ir nesviruodamas, aš atvykau. Taigi klausiu dabar, kokiu reikalu mane pakvietėte? Kornelijus atsakė, kaip tik dabar sukanka lygiai 4 dienos, kai aš savo namuose meldžiausi 9 valandą. Ir štai prieš mane stojo spindinčiais drabužiais vyras ir prabilo. Kornelijau, tavo maldos išklausytos ir Dievas prisiminė tavo išmaldas. Siūsk pasiuntinius į Jopę ir atvesk Simoną vadinamą Petru. Jis yra apsistojęs odininko Simono namuose prie jūros. Taigi aš tuo jau pasiunčiau pas tave žmonės, o tu gerai padarei čion atvykdamas. Dabar mes visi čia esame Dievo akivaizdoje, kad išgirstume visą, ką viešpats tau pavedė. Tada, atvėręs lūpas, Petras pasakė, iš tiesų aš dabar suprantu, jog Dievas nėra šališkas. Jam brangus tiek vienos tautos žmogus, kuris jo bijo ir teisingai gyvena. Jis pasiuntė savo žodį Izraelio vaikams ir per Mesiją Jėzų paskelbė gerąją taikos naujieną. Šitas yra visų viešpats. Jūs žinote, kas yra įvykę visoje Judėjoje, pradedant nuo Galilėjos po Jono skelbtojo krikšto. Kalbama apie Jėzų iš Nazareto, kaip Dievas jį patepė šventąją dvasę ir galybę, kaip jis vaikščiojo darydamas gerą ir gydydamas visus velnio pavergtuosius, nes Dievas buvo su juo. Mes esame liudytojai visko, ką jis yra padaręs žydų šalyje ir Jeruzalėje. Jį nužudė pakabindami ant medžio. Tačiau 3 dieną Dievas jį prikėlė ir leido jam pasirodyti, beje, ne visai tautai, o Dievo iš anksto paskirtiems liudytojams, būtent mums, kurie su juo valgėme ir gėrėme, jam prisikėlus iš numirusių. Jis mums įsakė skelbti tautai ir liudyti, kad jis yra Dievo paskirtasis gyvųjų ir mirusiųjų teisėjas. Apie jį visi pranašai liudija, kad kiekvienas, kas jį tiki, gauna jo vardu nuodėmių atleidimą. Petrui tebe kalbant šiuos dalykus, šventoji dvasia nužengė ant visų, kurie klausėsi žodžio. Su Petru atvykę žydų kilmės tikintieji, labai stebėjosi, kad ir pagonims buvo išlieta šventosios dvasios dovana. Bet jie girdėjo juos kalbant kalbomis ir šlovinant Dievą. Tuomet Petras tarė,
Argi kas galėtų šitiems neduoti krikštui vandens, jeigu jie, kaip ir mes, gavo šventąją dvasę? Ir jis liepė juos pakrikštyti Jėzaus Kristaus vardu. O šie prašė jį pasilikti dar kelias dienas. 11 skyrius. Apaštalai ir broliai, kurie buvo Judėjoje, sužinojo, kad ir pagonys priėmė Dievo žodį. Todėl, kai Petras atvyko į Jeruzalę, žydų kilmės tikintieji ėmė jam prikaišoti. Tu nuėjai pas neapipjaustytus vyrus ir su jais valgiai. Tada Petras pradėjo jiems iš eilės aiškinti. Aš kartą meldžiausi Jopės mieste ir dvasios pagavoje turėjau regėjimą. Prie pat manęs nusileido kažkoks rykas ir didžiulė marška už keturių kampų nuleidžiama iš dangaus. Atidžiai įsižiūrėjęs, pamačiau jame keturkojų žemės gyvių, laukinių žvėrių, roplių ir padangės sparnuočių. Dar išgirdau balsą man sakantį: Kelkis, Petrai, pjauk ir valgyk. Aš atsakiau: Jokių būdų, viešpatie. Dar niekuomet suteptas ir nešvarus maistas nebuvo mano burnoje. Bet balsas iš dangaus prabilo antrą kartą. Ką Dievas apvalė, tu nevadink suteptu. Taip atsitiko tris kartus ir vėl viskas pakilo į dangų. Ir tuo jau prieš namus, kuriuose mes buvome apsistoję, atsirado trys vyrai. Jie buvo siūsti pas mane iš Cezarėjos. Dvasia man įsakė be jokios baimės keliauti su jais. Mane lydėjo šitie šeši broliai ir mes kartu nuvykome į vieno žmogaus namus. Jis mums papasakojo savo namuose regėjęs angelą, kuris jam liepė: Nusiųsk ką į Jopę ir išsikviesk Simoną, vadinamą Petru. Jis pamokys tave ir visus tavo namiščius, kaip įsigelbėti. Kai aš pradėjau kalbėti, šventoji dvasia nužengė ant jų, kaip pradžioje yra atsitikę su mumis. Tada prisiminiau viešpaties žodžius, kaip jis yra sakęs: Jonas krikštijo vandeniu, o jūs būsite pakrikštyti šventąją dvasia. Jeigu tad Dievas suteikė jiems tokią pačią dovaną kaip ir mums, įtikėjusiems viešpatį Jėzų Kristų, tai kasgi aš toks, kad mėginčiau trukdyti Dievui? Tai išgirdę, jie nusiramino ir ėmė šlovinti Dievą, sakydami: Vadinasi, Dievas ir pagonims davė atsivertimo malonę, kad jie gyventų. Išblaškytieji persekiojimo kilusio dėl Stepono nukeliavo į Fenikiją, Kiprą ir Antiochiją. Jie skelbė žodį vien tik tai žydams. Kai kurie iš jų, būtent kipriečiai ir kireniečiai, atvykę į Antiochiją, kreipėsi ir į graikus, skelbdami gerąją naujieną apie viešpatį Jėzų. Viešpaties ranka buvo su jais. Didelis žmonių skaičius įtikėjo ir atsivertė į viešpatį. Žinia apie juos pasiekė Jeruzalės bažnyčios ausis ir ji išsiuntė Barnabą į Antiochiją. Atvykęs ir pamatęs Dievo malonę, jis apsidžiaugė ir ragino visus iš tikros širdies likti ištikimus viešpačiui. Mat jis buvo geras vyras, kupinas šventosios dvasios ir tikėjimo. Taip viešpačiui prisidėjo nemažas būrys. Barnabas dar nukeliavo į Tarsą ieškoti Sauliaus. Radęs, atsivedė jį Antiochijon. Jiedu abu ištisus metus darbavosi bažnyčioje ir išmokė gausų būrį. Antiochijoje pirmą kartą imta vadinti mokinius krikščionimis. Tomis dienomis
Iš Jeruzalės į Antiochiją atvyko pranašų. Vienas iš jų, vardu Agabas, dvasios įkvėptas, išpranašavo didelį badą ištiksantį visą pasaulį. Badas iš tiesų atėjo Klaudijui valdant. Motiniai kiekvienas pagal savo išteklius nusprendė paremti Jeruzalės brolius ir nusiųsti jiems pašalpą. Jie taip padarė ir per Barnabą bei Saulių nusintė vyresniesiems paramą. 12 skyrius. Tuo pačiu metu karalius Erodas pradėjo persekioti kai kuriuos bažnyčios žmonės. Jis nukirsdino Jokūbą, Jono brolį. Pamatęs, jog tai patinka žydams, įsakė suimti ir Petrą. Buvo neraugintos duonos dienos. Suėmęs Petrą, įmesdino jį į kalėjimą ir pavedė saugoti keturgubai sargybai po 4 kareivius. Po Velykų ketino išduoti jį miniai. Taigi Petras buvo uždarytas kalėjime, o bažnyčia karštai meldėsi už jį Dievui. Paskutinę naktį prieš Erodui išduodant Petrą, tasai, supančiutas 2 grandinėmis, miegojo tarp 2 kareivių. Prie durų sargybiniai ėjo sargybą. Staiga ten atsirado viešpaties angelas, ir kamera nutvieskė šviesa. Jis sudavė Petrui į šoną ir žadindamas tarė, kelkis greičiau. Ir nukrito jam grandinės nuo rankų. Angelas kalbėjo toliau, susijuosk ir apsiauk sandalus. Jis taip ir padarė. Angelas tęsė, užsimesk apsiaustą, ir eik paskui mane. Išėjęs Petras sekė paskui jį. Tik jis nesuvokė, kad angelo veiksmai tikri, jis tarėsi matas regėjimą. Šitaip jiedu praėjo pro pirmą ir antrą sargybą ir prisiartino prie geležinių vartų į miestą. Vartai savaime atsidarė. Išėję pro juos, jie leidosi tolyn vieną gatvę. Staiga angelas nuo jo pasitraukė. Petras atsipeikėjęs tarė, dabar tikrai žinau, kad viešpats atsiuntė savo angelą ir išvadavo mane iš Erodo rankų ir žydų minios kėslų. Taip mąstydamas, jis atėjo prie Morkumi vadinamo Jono motinos Marijos namų, kame nemažas būrys buvo susirinkęs melstis. Jis pasibeldė į lauko duris. Tarnaitė vardu Rodė nuėjo paklausti, kas ten. Pažinusi Petro balsą, ji iš džiaugsmo pamiršo atidaryti duris, bet nubėgo pranešti, jog Petras stovys už durų. Jai sakė, tu pakvaišai, bet ji tvirtino savo. Tada jie nusprendė, tai jo angelas. Tuo tarpu Petras toliau beldė į duris. Atidarę, jie pamatė jį ir nustėro. Jis davė ženklą laikytis tyliai. Paskui apsakė, kaip viešpats išvedė jį iš kalėjimo.
Jis dar pridūrė, praneškite apie tai Jokūbui ir kitiems broliams. Paskui iškeliavo kur kitur. Išaušus dienai, tarp kareivių kilo nemenkas sąmyšis dėl Petro. Erodas įsakė jo ieškoti. Nesuradęs, ištardė sargybinius ir įsakė juos nubausti mirtimi. Paskui persikėlė iš Judėjos į Cezarėją ir čia pasiliko. Erodas nirto ant Tyro ir Sidono gyventojų. Bet jie sutartinai kreipėsi į jį ir pasitelkę karaliaus rūmininką Blastą, prašė taikos, nes jų kraštas iš karaliaus žemių gabenosi maistą. Nustatytą dieną Erodas, apsivilkęs karališkais drabužiais, atsisėdo į sostą ir sakė jiems prakalbą. Liaudis ėmė šaukti, tai Dievo, ne žmogaus balsas. Ir beregint jį ištiko viešpaties angelas už tai, kad nedavė Dievui priklausančios garbės. Jis mirė kirminų suėstas. Viešpaties žodis vis augo ir plito. Barnabas ir Saulius baigė savo uždavinį ir paėmę su savimi Joną vadinamą Morkumi, sugrįžo iš Jeruzalės. Antiochijos bažnyčioje buvo pranašų ir mokytojų. Barnabas, Simonas pravardė Juodasis, Liucijus Kirenietis, Manaenas, augęs kartu su tetrarchu Erodu ir Saulius. Kartą, kai jie laikė pamaldas viešpaties garbei ir pasninkavo, šventoji dvasia pasakė, išskirkite man Barnabą ir Saulių darbui, kuriam aš juos pašaukiau. Tada tie pasninkavo ir meldėsi, ir uždėję ant jų rankas išleido. Šventosios dvasios siunčiami, jie nukeliavo į Seleukiją, o iš ten laivu pasiekė Kiprą. Atvykę į Salaminą, jie ėmė skelbti Dievo žodį žydų sinagogose. Jiems talkino Jonas. Taip jie perėjo visą salą iki Pafo, kur susitiko vieną žydą burtininką ir netikrą pranašą vardu Barjėzų. Jis buvo artimas prokonsului Sergijui Pauliui, išmintingam vyrui. Šis, pasivadinęs Barnabą ir Saulių, panorėjo pasiklausyti Dievo žodžio. Jiems priešinosi Elimas, burtininkas, toks šito žodžio vertimas. Jis stengėsi atitraukti prokonsulą nuo tikėjimo. Tada Saulius, kitaip vadinamas Pauliumi, šventosios dvasios kupinas, įdėmiai pažvelgė į jį ir prabilo. Ak, tu velnio vaikė, tu visokių klastų bei suktybų pilnas teisingumo priešė. Ar dar nesiliausi kraipęs tiesių viešpaties kelių? Dabar štai tave ištiks viešpaties ranka. Tu tapsi aklas ir kurį laiką neregėsi saulės. Ir tu štuojau užgulė jį tiršta tamsa ir jis ėmė graibytis aplink, ieškodamas, kas jam ištiestų ranką. Tai pamatęs, prokonsulas įtikėjo, nesistebėdamas viešpaties mokslu. Iš Pafo Paulius ir jo palydovai atplaukė į Pergę Pamfilijoje. Čia Jonas pasitraukė nuo jų ir sugrįžo į Jeruzalę. O jie iš Pergės leidosi toliau ir pasiekė Pizidijos Antiochiją. Šabo dieną jie nuėjo į sinagogą ir ten susėdo. Po įstatymo ir pranašų skaitymo sinagogos vadovai kreipėsi į juos. Broliai, jei turite paskatinimo žodį tautiečiams, tarkite. Tada Paulius atsistojo ir davęs ranką ženklą nutilti prabilo. Izraelio vyrai ir dievo baimingieji žmonės, paklausykite. Šios Izraelio tautos Dievas išsirinko mūsų protėvius ir išaukštino juos gyvenančius išeivijoje, Egipto šalyje. Rodydamas savo rankos galybę, išvedė juos iš Egipto ir per 40 metų rūpinosi jais Tyruose. Vėliau, išnaikinę 7 tautas Kanaane, leido jiems paveldėti anų žemes,
beveik po 450 metų. Paskui davė teisėjus iki pranašo Samuelio. Tuo laiku jie ėmė reikalauti karaliaus. Ir Dievas jiems davė Saulių, Kišo sūnų, Benjamino giminės vyrą, 40 metų. Pašalinęs Saulių, jis pakėlė jiems karaliumi Dovydą, apie kurį pasakė: radau Dovydą, Jesės sūnų, vyrą pagal savo širdį, kuris įvykdys visus mano norus. Iš palikuonių, kai buvo žadėjęs, Dievas išvedė Izraeliui gelbėtoją Jėzų. Prieš jam ateinant, Jonas paskelbė atsivertimo krikštą visai Izraelio tautai. Baigdamas gyvenimo kelionę, Jonas pareiškė: aš nesu tas, kuo mane laikote. Štai po manęs ateina tasai, kuriam aš nevertas atrišti kurpių dirželio. Broliai, Abraomo giminės sūnus ir čia esantys Dievo baimingieji žmonės, tai jums atsiųstas šis išganimo žodis. Jeruzalės gyventojai ir jų vyresnieji nepažino Jėzaus ir jį pasmergdami įvykdė pranašų žodžius skaitomus kiekvieną šabą. Nors nerado jame jokios mirties vertos kaltės, jie reikalavo iš Piloto, kad jis būtų nužudytas. Išpildę visą, kas buvo apie jį parašyta, nuėmė jį nuo kryžiaus medžio ir paguldė į kapą. Bet Dievas jį prikėlė iš numirusių. Jis per daugelį dienų rodėsi tiems, kurie buvo jį atlydėję iš Galilėjos į Jeruzalę. Dabar jie yra jo liudytojai žmonėms. Ir mes jums skelbėme gerą naujieną apie protėviams duotą į pažadą. Jį Dievas įvykdė mums, jų vaikams, prikeldamas Jėzų, kaip parašyta antroje psalmėje: tu esi mano sūnus, šiandien aš tave pagimdžiau. Kad jį prikėlė iš numirusių ir jis neturėjo supūti, Dievas buvo taip nusakęs: aš ištesėsiu šventus bei tikrus pažadus Dovydui. Dar kitoje vietoje sakoma: tu neleisi savo šventajam supūti. Bet Dovydas numirė, savo kartoje patarnavęs Dievo valiai. Jis buvo palaidotas prie savo protėvių ir supuvo. O tasai, kurį Dievas prikėlė, nesupuvo. Taigi žinokite, broliai, kad jums skelbiamas nuodėmių atleidimas per Jėzų. Ir kiekvienas jį tikintis nuteisinamas jo dėka nuo viso to, nuo ko nepajėgė jūsų išteisinti Mozės įstatymas. Tad pasisaugokite, kad jums nepritaptų pranašų žodis. Žiūrėkite, niekintojai, stebėkitės ir traukitės iš akių. Štai aš darau darbą jūsų dienomis. Darbą, kuriuo nepatikėsite, jei kas jums pasakos. Jiems išeinant, žmonės prašė, kad jie ir kitą šabą pakalbėtų apie tuos dalykus. Susirinkimui pasibaigus, daugelis žydų ir dievobaimingų prozelitų sekė paskui Paulių ir Barnabą. Šie kalbėjosi su jais ir ragino būti ištikimus Dievo maloniai. Kita šaba, kone visas miestas susirinko pasiklausyti viešpaties žodžio. Išvydusius tokias minės žydus apėmė pavydas, ir jie pikžodžiaudami ėmė prieštarauti Pauliaus kalbai. Tuomet Paulius ir Barnabas drąsiai pasakė: pirmiausia, jums turėjo būti skelbiamas Dievo žodis. Kadangi jūs jį atmetate ir patys laikote save nevertais amžinojo gyvenimo, tai mes kreipiamės į pagonis. Taip mums liepė Viešpats. Paskyriau tave, kad būtum šviesa pagonims, kad gelbėtum juos iki pat žemės pakraščių. Tai girdėdami,
Pagonys džiaugiasi ir šlovino viešpaties žodį ir įtikėjo visi paskirtieji amžinajam gyvenimui. Taip viešpaties žodis išplito po visą kraštą. Tuo tarpu žydai sukurstė maldingas bei kilmingas moteris ir įtakingus miesto piliečius. Jie sukėlė Pauliaus ir Barnabo persekiojimą ir išvijo juos iš savo žemių. O tie, nusikratę prieš juos nuo kojų dulkes, atvyko į Ikonijų. Mokiniai buvo pilni džiaugsmo ir šventosios dvasios. Panašiai ir Ikonijuje jie nuėjo į žydų sinagogą ir taip sėkmingai prabilo, jog įtikėjo didelė daugybė žydų ir graikų. Bet tikėjimą atmetusieji žydai kurstė ir pjudė pagonius prieš brolius. Paulius ir Barnabas tenai pasiliko ilgesnį laiką ir drąsiai kalbėjo, remdamiesi viešpačiu, kuris liudijo savo malonės žodžius ir per jų rankas darė ženklus ir stebuklus. Miesto gyventojai sustilo. Vieni buvo už žydus, kiti už apaštalus. Pagonys ir žydai su savo vyresnybe rengėsi juos iš ko neveikti ir užmušti akmenimis. Sužinoja šie, pabėgo į Likaonijos miestus Listrą ir Derbę bei jų apylinkes. Ten jie skelbė Evangeliją. Listroje gyveno vienas vyras nesveikomis kojomis. Jis buvo luošas nuo pat gimimo, niekuomet nežingsnio nežengęs. Jis klausėsi Pauliaus kalbant. Šis įdėmiai pažvelgė ir pamatęs jį turint tikėjimą, kokio reikia pagyti, garsiai pasakė: atsistok tiesiai ant savo kojų. Tasai pašoko ir ėmė vaikščioti. Minia, pamačiusi, ką Paulius padarė, pradėjo garsiai likaoniškai šaukti. Dievai pasivertę žmonėmis nužengė pas mus. Barnabą jie vadino Dzeusu, o Paulių Hermiu, nes jis vadovavo kalbai. Priemiestyje esančios Dzeuso šventyklos kunigas liepė prie didžiųjų vartų atvaryti jaučių, papuoštų vainikais, ir norėjo kartu su mine juos paukoti. Sužinoję apaštalai Barnabas ir Paulius persiplėšė drabužius ir šoko prie minios šaukdami: vyrai, ką darote? Juk mes tokie patys mirtingi žmonės kaip ir jūs. Tik mes jums skelbiame gerąją naujieną. Kad nuo šių tuštybių atsiverstumėte į gyvąjį Dievą, kuris sutvėrė dangų, žemę, jūrą ir visa, kas juose yra. Praėjusiais amžiais jis buvo leidęs visoms tautoms eiti savais keliais. Vis dėlto
Jis nepaliko savęs nepaliudyto geradarybėmis. Iš dangaus duodavo jums lietaus bei vaisingų metų, teikė jums maisto ir širdies džiaugsmo. Tai dėstydami, jiedu šiaip taip pergalbėjo mines, kad jiems neaukotų. Iš Antiochijos ir Ikonijaus atvykę žydai sukurstė žmonės, tie apsvaidė Paulių akmenimis ir išvilko už miesto, palaikę jį mirusiu. Susirinkus aplink jį mokiniams, jis atsikėlė ir parėjo į miestą. Rytojaus dieną kartu su Barnabu iškeliavo į Derbę. Šitame mieste jie skelbė evangeliją ir sulaukė nemažą mokinių. Paskui pasuko atgal į Listrą, Ikonijų ir Antiochiją. Ten jie stiprino mokinių dvasę bei ragino juos išlaikyti tikėjimą ir sakė, per daugelį vargų mes turime įeiti į Dievo karalystę. Kiekvienoje bažnyčioje, su malda ir pasniku, uždėdami rankas, jie paskyrė jiems vyresniuosius ir pavedė juos viešpačiui, kurį šie buvo įtikėję. Apkeliavę Pizidiją, jie atvyko į Pamfiliją, skelbė žodį Pergėje ir leidosi žemyn į Ataliją. Iš čia išplaukė į Antiochiją, kur buvo buvę pavesti Dievo maloniai, kad nuveiktų darbą, kurį dabar pabaigė. Sugrįžę, jie sušaukė bažnyčią ir apsakė, kokius didžius darbus nuveikęs Dievas per juos ir kaip atvėręs pagonims tikėjimo vartus. Ir jie išbuvo su mokiniais netrumpą laiką.